man patinka. Vasaros studija. Vasaros studija. Tikri įspūdžiai ir nuoširdus žmonės. Radio stoties FM 99 rubrikoje vasariški pokalbiai. Prie mikrofono Liudas Ramanauskas. Na, o vasariškose pokalbėse, bičiuliai, šiandien turime puikią progą pakalbėti apie vasaros kiną. Jo lab, jog vasarą mes turime daugiau galbūt laisvo laiko, na ir dienos darbus galime kitaip suplanuoti. Mūsų studijoje šiandien Dainavos kino teatro direktorė Simona Butriminė. Labai diena, Simona. Sveiki. Taip pat šiandien mes kalbame su Skanoramos vasaros koordinatorė Mūza Sventickaitė. Mūza, labai diena. Sveiki. Malonu girdėti ir jūsų balsą. Išties, galbūt pradėkime nuo tradicijos, nuo Skanoramos vasaros Alytuje, po to pakalbėsime, kągi vasarą galės pamatyti alytiškiai, ne tik uždarose erdvėse, pakalbėsime apie vasaros stovyklą, kuri irgi labai įdomi, na ir pakalbėsime, žinoma, apie kino Dainava Reunion, taip galima pavadinti, remonto darbus, kurie baigsis lapkričio mėnesį, tad pradėkime galbūt nuo Skanoramos. Kągi šią vasarą nuo Liepos 15 dienos žadate kino mėgėjams? Labai džiaugiamės, jog jau ne pirmus metus vasarą sugrįžtam į Alytų ir galim čia pristatyti europietiško kino programą. Ir nors ir kino teatras Dainava bus renovuojamas, bet šį metį įsikursime Jurgio Kunčino bibliotekoje ir Alytaus miesto teatre. Na ir šių metų mūsų programa atsispirs nuo alytiškio fotografo Zenono Bulgakovo, kuriam šiemet būtų sutakę 85 metai, tad ir programą stengiamės paruošti tokią atsispiriančią nuo miesto fotografijos ir kino draugystės. Tai pradėsim nuo prancūziško Anjes Varda filmo Veidai kaimai, kuris labai puikiai yra skleidžia tą tokią fotografijos, meno, kino, miesto ir žmogiškumo draugystę. Rodysim taip pat ir lietuviškų filmų, tai visai neseniai pristatyta ir sidabrinių gervių apdovanojimuose laimėjimų pelniusi vengrio filmą 5,5 meilės istorijos viename Vilniaus bute. Parodysim ir lietuviškų trumpametražių filmų programą, kurie yra sukurti jaunųjų Lietuvos kino kūrėjų ir, manau, tikrai labai puikiai atskleis tą šiuolaikinį Lietuvos kino pulsą ir galbūt ir Lietuvos kino ateities kryptį. Na ir taip pat parodysim filmą Žvėris džiunglėse, kuris nukels į šokio aikštelę ir puikiai atskleis disko, techno muziką ir būtent per muziką leis paklajoti po skirtingus laikotarpius. Na ir taip pat parodysim du prancūzų komedijos meistro Quentino Dupie filmus. Šis režisierius tikrai moka prajuokinti net pačią išrankiausią Kanų kino festivalio publiką. Tai parodysim jo filmą Janikas, kuris kalba apie teatrą, šiuolaikinį meną, jo santykį su žiūrovais ir švelniai pašiepia esamą situaciją. Ir taip pat filmą Dali, kuris yra tokia pseudobiografinė fantazija apie vieną žymiausių pasaulio surrealistų. Salvador Dali, taip, be jokios abejonės, kaip gebėjo. Tai įspūdžių iš tikrųjų daug, jūsų pristatyta kino paletė tikrai labai įvairi, įdomi, svarbu, kad kino mėgėjai šiais metais nesuklystų ir Skanorama vyks, dar kada primename, Alytaus miesto teatre, bei Alytaus Jurgio Kunčino viešojoje bibliotekoje. Mūza, bet vis dėlto pakalbėkime ne tik apie filmus, apie kuriuos jūs papasakojate, bet ir apie tą kino bacilą, kurią kiekvieną vasarą dabar jau užkaičiame vis daugiau jaunų žmonių ir šiais metais, ir Simona man neleis meluoti, norinčių per 24 sekundės patirti, kas tai yra kinas, pabūti vasaros stovykloje, iš tikrųjų norinčių kiekiai auga ir gana sparčiai. Taip, šiuo metu jau visos vietos į stovyklą yra užimtos, bet labai džiaugiamės, jog irgi jau nebe pirmus metus Alytuje organizuosime nemokamą kino stovyklą jaunimui 24 per sekundę. Tai būtent per savaitę alytiškiai vyresnių klasių moksleiviai galės dirbti kartu su kino profesionalais ir būtent atsispirdami nuo kino ir fotografijos temos, padedami kino profesionalų, įvairiausių kino profesijų atstovų, režisierių, operatorių, montažo režisierių, kompozitorių, kartu jų padedami sukurti savo trumpametražius filmus ir galiausiai jie taip pat bus pristatyti Alytaus miesto teatre visai alytiškių bendruomeniai.
Labai džiaugiamės, kad šiemet jaunimui padėti tuos savo trumpametražius filmus pirmosius kurti padės režisierė ir Gerda Paliušytė, taip pat ir aktorius Kęstutis Jusėnas, operatorius Giedrius Jurkonis, kompozitorius Laurynas Kamarauskas, montažo režisierius Eimantas Belickas ir manau tikrai, kad irgi atsispirsim taip pat nuo fotografijų temos, kurią įkvėpė Zenonas Bulgakovas ir moksleiviai galės kurti savo filmų scenarijus būtent iš fotografijų ir vėliau profesionalų padedami juos realizuoti, o vakarais jie taip pat bus kviečiami pažiūrėti tuos skanoramos filmus, taip. Ir visai miesto bendruomenė. Na, aš tikiuosi... Taip, Eimantas Belickas puikiai pažįsta savo gimtąjį miestą, jis yra alitiškis, ar aš tikiuosi, kad jis puikiai pažįsta ir Zenono Bulgakovo, ne veltui mes įvadiname mūsų miesto, net nežinau, ne tik architektūros, bet ir tam tikro ilgo laikotarpio metraštininkų, kuris sugebėdavo į miestą pažvelgti kitų. Man dažnai Zenono Bulgakovo miesto panoraminiai, peizažiniai dalykai primena portretus, jis sugebėdavo surasti ten tokio individualumo, tad aš tikiuosi, kad šių metų stovykla bus labai intriguojanti, įdomi ir leis jauniems žmonėms iš tikrųjų galbūt netgi kiek kitaip pažvelgti į savo miestą. Taip, taip, nebejoju, jog jie turės ir tokią galimybę ir susipažinti ir su kinu, ir su savo miestu iš kitų perspektyvų. Na ir miestelėnams bus įdomu, aš tikiuosi, kad mūsų šiais metais mes irgi galėsime skanoramos vasaros stovyklos jūsų mentorius pakviesti į studiją su jais pabendrauti ir tai yra puiki proga šiek tiek plačiau pakalbėti apie įvairius kino meno aspektus ir mano nuomonė tai irgi tam tikra lengva edukacija, kuri gali sudominti žmonės. Be abejonės ir labai tikimės, jog galitiškai susirinks ne tik į skanoramos filmų peržiūrą, bet ir į jaunųjų miesto kūrėjų filmų peržiūras ir galės stebėti, kas jų miestą auga, kokie kūrėjai ir kas jiems įdomu ir kaip jie mato savo miestą. Be jokios abejonės, galbūt iš jų po 15-20 metų mes jau turėsime sidabrinės gervės laureatus. Ką gali žinoti, ar ne jaunoji karta gana drąsiai žengia į kiną? Taip, taip, ir labai džiaugiamės, jog galim jiems tai padėti daryti dar mokyklos suolę kartu su šia stovykla. Taip. Mūza, kągi, šiandien noriu jums trumpai padėkoti, mes dar pratęsime pokalbį su Simona ir kalbėsime apie kiną ir kiną ne tik patalpose, bet ir lauke. Šiandien ačiū jums, kad suradote laiko ir pabendravote su mūsų klausytojais. Dėkui jums. Ačiū labai, susitikim skanoramos vasarai. Be jokios abejonės, mūsų pašnekovė buvo skanoramos vasaros koordinatorė Mūza Sventeckaitė, o mes su Simona pratėsime mūsų pokalbį ir štai, skanorama, kinas, įdomi programa, vasaros stovykla ir Liepos 15 diena skanoramas startuoja, o kino teatro Dainava didieji darbai prasideda. Taip jau susidėliojo visi darbų grafikai, bet kartu... Ir gerai, nes na, nei dienos nelieka be kino miestas ir dar iki 14 dienos tikrai labai kviečiu visus suskupti į kino teatrą, ypač mažuosius, nes dabar turim apipilnės sales filme Bjaurusis aš 4, tai nuo taikingieji pakalikai laukia jūsų. Na, o 15 dieną taip jau pastatą atiduosim rangovams ir prasidės tikrai mūsų jau nekartą esame kalbėję ir ilgai laukti, planuoti. Remonto darbai, kurie pagaliau iš viso pasiruošimo, projektavimo, konkursų stadijos perina į realius fizinius darbus. Na ir tie darbai jau prasidės būtent irgi Liepos 15, taip pačiai kaip ir skanorama vasara europietiško kino atostogos. Taip. Ir Simona, kalbant apie remonto darbus, ilgai jų laukia, ne tik ko gero kino teatras Dainava darbuotojai ir jūs, bet ir kino mėgėjai ir nebejau, kad dabar jūs turite puikią galimybę iki 15 dienos apsilankyti kine Dainava, pasižiūrėti filmus, paskui prabėgs keletas mėnesių ir kaip planuojame lapkričio mėnesį jau sugrįžti į naują kino teatrą, į seną naują kino teatrą ir padaryti tokią lyginamąją analizę, ar ne, bus labai smagu. Taip, iš tiesų, nes na, tų scenarijų darbo įvairių buvo, mes irgi galvom ir finansavimą kaip dėlioti, kad gal pirmą, paskui antrą aukštą, bet paskui, na, sakom, kadangi bus keičiami tiek vamzdynai, tiek elektros instaliacija, turim susikaupti ir visus darbus padaryti kokybiškai vienu metu. Tai taip ir numatyta projekte, tiek pirmojo, tiek antrojo aukšto patalpos jos bus atnaujintos. Tai tikrai didžiojo salėje nemenki darbai laukia, kaip nes tikrai visa ta estrada, kurioje sėdi žiūrovai, bus nugriauta, viskas bus permontata iš naujo.
Nes šiandieninių kėdžių standarto būtent kampas sėdėjimo yra visiškai kitoks, negu buvo statyta originaliai kino teatras, nes kino teatrinė kėdės gerokai aukštesnė šiuo laikinės, na, bet turėsime tikrai šiuo laikinį, pagal šiuo laikinius kino rodymo standartus suprojektuotą didžiąją salę. Na, o kuo labai irgi noriu pasidžiaugti, kad, na, turbūt visi žino tas senasis videotekas, kurios taip ir atrodo, dar kaip ir atrodė 70 kažkelintais metais, tai su tomis erdvėmis senomis jau atsisveikinsime, o turėsime ten dvi irgi jaukės kino salytes. Viena bus 25 vietų, kita bus apie 15 vietų tokia mobilesnė salytė. Tai ten, kuo labai džiugiuosi, kad tikrai vat, ir Skanoramos, ir kitų festivalių tokių nišinių filmų galėsime nuo šiol į Elitų įsileisti gerokai daugiau. Taip. Galėsime organizuoti kažkokius privatiems renginiams, nes dabar neturėjome tokios galimybės turėdami vieną salę. Na ir gale dar įsikurs vaikų žaidimų erdvė. Ten turime tokį kampelį, kur irgi vykdysime edukacijas, gal kažkokias stovyklėlės dienos vaikams vasarą. Vienu žodžiu, jūsų veikla prasiplės. Taip, idėjų turime daug, procesas bus ilgas, tai nėra kažkoks didelis projektas, kur nuo A iki Z turime viskam finansavimą ir priemonių, bet noro, idėjų, galimybių, partnerių. Tai manau, kad vis tiek einame į labai gražią viziją ir reikalingą mūsų miestui, netgi sakyčiau visam regionui, kad na, tai mūsų taptų kino kultūros namai visų, tiek alitiškių, tiek miesto svečių. Jo lab, kad ir Lietuvoje vykstantis kino festivaliai, jie vis dėlto ir dabar vieno iš savo tokių prioritetų kalba apie kino sklaidą regionuose, tai yra šitie svarbu, tai ir susitikimai ir su kino kūrėjai, štai ir Skanorama, ir vasaros stovyklos, įvairių festivalių filmai, kurie atkeliauja į Alitų ir turint tokias tris salytes, jau galima bus iš ties vienu metu patenkinti kur kas platesnį poreikį. Kur kas platesnį poreikį ratą, na ir vat, kaip kartas kalbėjome su mūsų pirmos dienos mentorė ir režisierė Gerda Paliušytė, kuri atstovauja meno avilį, jau esame turėję su šia įstaiga keletą projektų, tai jie tikrai turi programų edukacinių, kuris gali atvežti į regionus. Tai tik tais tam turime turėti atitinkamą infrastruktūrą, taip pačiai ir tos pačios tūkstantmečio mokyklos turi įtraukiojo būtent ugdymo programą, vieną irgi kino programą, kurią sudarinėjome, tai manau, kad ne tik apie kino rodymą kalbant, bet apie kino kultūros sklaidą bendrąją prasme, tiek žinau, ir kino centras žengia tuos žingsnius, tai tikrai na, yra ką veikti ir yra dar mums kur plėsti ir ką mokyti ir vat mūsų Skanorama būtent šių metų stovyklos pavyzdys rodo, vat kaip mes turime ugdyti jaunąją kartą į erdves, į kūrinius, pažvelgti kitų kampų, ką jiems reiškia ir skatinti juos kurti ir, na, manau, jiems visai tikrai pavyks, galėsime pasižiūrėti. Be jokios abejonės, tad nepraleiskite vasaros stovyklos, dėja vietų nebėra, registracija jau užpildyta, bet nebijokite, be kino Alytus tikrai neliks. Nuo 15 dienos kino teatras Dainava užsidaro, bet juk vasara ir šią vasarą kino Dainava iniciatyva irgi kino seansai bus rodomi ir artimiausias kino seansas Simona, jeigu neklystų, jau rytoj. Taip, kaip ir labai gražiai tradicija europietiško kino atostogos, taip ir graži tradicija, jau nebesuskaičiuoju, gal kokie 5 ar 6 metai, jau mes įpratome, kad Alytuje turime lauko kiną. Tai šiais metais labai gera naujiena, kad surastas finansavimas LED ekranui, neįtempiamam ekranui, tai reiškia, kad mums nereikia laukti aklinos tamsos, kad vaizdas ekrane išaiškėtų. LED ekranui to nereikia, todėl įrodome netgi po kelis seansus vieno būtent susitikimo metu, na ir rytoj rodysime net 3 filmus, tai nuo 18 valandos Dainų slėnyje bus galima pamatyti filmą visai šeimai greitai ir pukuoti, tada 20 valandą filmas, kuris, aš manau, tinka nuo vaiko iki senioro, tikrai labai įkvėpintis, gražus ir nuostabi Aurimo Valujevičiaus kelionė per Atlantą ir klais, na, nuo 22 valandą dar, kas norės panaktinėti, ilgiau pabūti, tai lietuviška drama Laikinai jūsų. Tai tik tais, aišku, matome tas tropinės sorų prognozes rytoj ir labai raginu visus, kas planuoja apsilankyti
pasiimti skėtį, vandens vaikučiams kepurės, nes, na, panašu, kad tikrai kaitra lauks mūsų. Tai na, kino seansas vis tiek į antrą dienos pusę, į pavakarę oras galbūt kiek bus švelnesnis. Na, bet bičiuliai, nepamirškite skėčio. Skėtis gali būti puikiai apsauga ne tik nuo kelių lietaus lašų, neaišku, kiek jų bus, bet ir nuo saulės spindulių. Mes ne vieną kartą jau šiomis dienomis kalbame, kad reikia saugotis, vandenėlis, pledas, nors kai kas atvažiuoja ir atsiveža sudėdamas kėdutės ir taip toliau, ir aš matau, kad tai tampa tokia gražia tradicija, argi ne? Taip, taip, alytiškai tikrai jau turi savo ir kino, lauko kino žiūrėjimo įpročius, jie ateina puikiai pasirengę su augintiniais, su pintinėlėmis iškylos, nors tarp kitko tikrai bus, mano, ir blynai, ir ledų dviratukas, ir dar kažkokių kitų užkandžių, kuriuos galima nusipirkti vietoje, bet žinoma, pasidaryti savo tokį gražų vakarą mieste, labai laukiam ir kviečiamis. Simona, bet sutikite, kad štai kinas jau, kaip jūs sakote, 5-6 metai vasaros metu kviečia į atviras erdves ir, mano nuomonė, tai po truputį mes keliame ir tą bendro kultūros lygmenį, kai tai nėra kažkokie specialiai išpūsti renginiai, o tai yra galimybė ketvirtadienio pavakarę su šeima ant dviratuko, kas su mašina atvažiuoti į Dainų slėnį ir puikiai praleisti laiką pabendrauti, pasižiūrėti gerą kiną, padiskutuoti ir puikiai praleisti vasaros vakarą. Tikrai taip, mes irgi su kolegėmis žiūrėjomės, kad tai yra toks miesto laisvalaikis, ne kažkoks pompastinis, labai šventinis, bet tiesiog, nesgi juk ne visi atostogauja, ne visi turim galimybę kažkur važiuoti, bet tas oras geras, norisi kažkur išeiti, vakare pabūti ir prie mūsų nuostabioje vietoje Dainų slėnyje, tikrai, manau, ir gaivos nuo Nemuno šiek tiek bus žalumoj, tai va, tai dviračiu atmynus paspirtuku ar pasivaikščiojus, tuo labiau, kad eismas neuždaromas, uždaroma tik į pačią aikštę, taip, su automobiliu galima privažiuoti iki pačio Dainų slėnio. O vieta, šiaip kino rodymai, na ir ką kino rodytojų akcentuoja, yra ideali, nes mes turime natūralų pylimą susėsti, kad natūralų šlaitą, kad žiūrovai neuždengtų vieni kitiems vaizdo, kadangi yra dauba, garsas taip pat puikiai atsimuša ir gaunasi tikrai labai kokybiškas. Tai na ir LED ekranai, kurie dabar, prisiminkite, prieš 5 metus, ar ne kaip tekdavo vargti, o dabar puikus, ryškus LED taip, ekranai. Ir netgi, sakau, gal lyg įrodo ten nuo 22 valandos kokį lašelį lietaus tikimybę, kada rodytojai sako, ne, jau lietus mums nebaisus, šiuo laikinė technika lietus nebijo. Na, štai, tokias naujienas iš kino pasaulio, bičiuliai, tikiuosi, kad jūs esate irgi, jeigu nesate, galbūt galite tapti bent jau vasaros kino mėgėjų atviroje erdvėje, lauksime žinoma rekonstrukcijų pabaigos. Simona, jūs taip viziją bent turite, įsivaizduojate, kaipgi atrodys kinas Dainava, mūsų legendinis kinas, kokiu Lietuvoje beliko vienetoje, jeigu iš viso beliko, kaip atrodys po rekonstrukcijos? Na, žinoma, vizualizacijas aš mačiau projekte, suprojektuoti daug aptarnėjom, bet tik mūsų vizija tokia, kad mes nenorime pavirsti niekuo kitu, mes nenorime lygiuotis į tinklus, nenorime kažką, mes esame mes turime 60 metų daugiau istoriją, tiek kultūrinę, tiek žmonių. Tai žinoma, kad norime būti modernesni, patrauklesni, patogesni ir tiesiog ten poreikius tokius elementarius patenkinti kaip šiluma, vėdinimas ir visi kiti dalykai, bet šiaip, manau, mes ir liksime tuo tokiu klasikiniu kino teatru su daug veiksmo ir tenkinančiu tiek nišinius poreikius, tiek plačiai visuomeniai skirtus poreikius, nes mes turime tokį gyvą miestą ir labai daug visokio kino mylėtojų. Bet vienas konkretus klausimas. Mes dabar kalbame apie įvairias erdves, kurios būtų pritaikytos ir žmonėms su negale, nes žmonės su negale taip pat yra mūsų bendruomenės nariai, jie kuo toliau tuo drąsiau išeina į tą socialinį visuomeninį gyvenimą. Ir Simona, ar štai kalbant apie rekonstrukciją, vis dėlto kažkiek galvojate ir apie tam tikras galimybes? Taip. Iš tikrųjų, tai senuose pastatuose šis klausimas yra sudėtingas. Tai vienintelis dalykas, ko mums nepavyko šiuo metu išprojektuoti, tai lifto į antrą aukštą, nes jo tiesiog viduje nėra kur įrengti. Neįgalių tualetas bus atskiras, jis yra suprojektuotas. Patekimas, laisvės judėjimas salėje, foje irgi taip pat bus, nes nebus tų laiptų, kurie dabar yra tarp eilių.
Antrame aukšte taip pat atsiras ir vietos specialiai gražios neįgaliesiams. Jų dabar pagal reikalavimus mūsų salė bus net 5. Antro aukšto, tai manau, mes spręsim dabar laikinai su kažkokiu ar lipiku ar panašiai, bet šiaip projektus yra ateityje su išorės renovacija atsiras liftas į antrą aukštą, jau pastato išorėje. Tai tikrai apie tai galvojame, na ir buvau neseniai tokius mokymus ir labai naudingus, būtent kino teatro Skalvėje iniciatyva buvo surengta, tai ir filmų dabar atsiranda kuo daugėja su SKN ir netgi greičiausiai taip ir bus, kad jeigu bus finansuojamas filmas iš, pavyzdžiui, Lietuvos kino centro, tai jis privalės turėti subtitrus pritaikytus, būtent klausos negalę turintiems žmonėms, reiškia, kai yra ir aprašoma daugiau garsai, dar kažkas kitas, taip pat daugėja filmų su garsiniu vaizdavimu mums pademonstravo, kaip žmonės su regos stipri negalę, jie tiesiog mato gal blyškesnį taip vaizdą, bet jiems sausinėje yra jiems vieniems pasakojama, kaip ten vyksta. Tai sudėtingas procesas tikrai pritaikyti visoms, net pavyzdžiui, kaip sako vat, žmonėms su regos negalė, reikia labai kontrastingų spalvų. Taip. Pavyzdžiui, žmonės autizmo spektros. Jiems reikia kaip tik prigesintų. Jiems reikia ramesnės, bet vat, kiek ir kalbėjom su neįgalių formų atstovis, kad sako, mes na, suprantam, kad tai yra sudėtinga. Bet mes kalbam, girdim ir žinoma, tai yra mūsų prioritetas, kad įstaiga būtų pritaikyta visoms, būtent taip, visiems. Taip, na, aš tikiuosi, kad iš tikrųjų tai sudėtingas procesas, mes puikiai visi žinome, bet tai yra mūsų irgi visuomenė, mūsų bendruomenė, jų tarpe irgi yra tikrų kino mėgėjų ir žinovų, ne vieną tokį pažįstų, kurie turėdami daugiau laiko, galbūt jie skiria savo tą laisvalaikį kino menui. Na, o kino menas yra toks neišsemiamas kaip okeanas, aš tikiuosi, kad ir kine Dainava mes turėsime galimybę nuo rudens matyti labai plačią paletę, ne tik kino filmų, bet ir įvairių reiškinių renginių. Ir žinoma, dar kartą priminome, ketvirtadienį kinas po atvirų dangumi. Kiek vasarą tęsi ši tradicija? Dar mes turėsime seansą ir rugpjūčio mėnesį, tai iš viso kiekvieną mėnesį po vieną seansą. Nepraleiskite šios galimybės, na ir žinoma, nepamirškite nuo Liepos 15 Alytuje vėl Skanoramos vasarą, o Simonai Butryminei Dainavos kino teatro vadovai noriu padėkoti, palinkėti kantrybės, ištvermės ir aš tikiuosi, kad nežinau, koks bus atidarimas po rekonstrukcijos su juostelė ar be juostelė, bet kad geras filmas bus pirmasis, tikrai nebejoju to. Ačiū Jums. Aš irgi taip manau, ačiū labai. Vasariški pokalbiai, bičiuliai. Tad ir vasarą galime surasti galimybės šiek tiek pasisemti dvasinio peno. Vasariški pokalbiai vasariškoje studijoje. Prie mikrofono Liudas Ramanauskas.